ओम नमो भगवते वासुदेवाय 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 भगवत गीता को भी है ना Pirmas skyrius, kur Kšetros mūšio laukia. Ir šiandien jau skaitysime trečią tekstą. Pašaitam, pandu, putranam, pašaitam pandu, putranam, pašaitam pandu, putranam. Ачарья, Ачарья, Махатим, Махатим, Камум, Камум, Ачарья Махатим, Камум, Ачарья Махатим, Камум, Пащайтим Панду Путранам, Ачарья Махатим, Камум, Пащайтим Панду Путранам, Ачарья Махатим, Камум, Виотхам, Виотхам, Друпада, Друпада, Путрена, Путрена. Ветхам Друпада Путрена, Ветхам Друпада Путрена, Тава, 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 Шишена, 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 Дхимата, Дхимата, Тава Шишена Дхимата, Тава Шишена Дхимата, Пащайтам Панду Путрена, Мачарья Махатим Камам, Ветхам Друпада Путрена, Тава Шишена Дхимата. Транскриптос. Паща, пожвел, этам, и сейчас, панду путранам, панду суну, ачарья, помог это ему, махатим, мильжнишкас, камум, коренец паягас, ведхам, иждесетас, друпада путрана, друпада сунаус, тава, Таво. Шешана. Мокиньо. Тхимата. Лабай сунаус. Йо девушкос молодец, что у вас пропадает свертимас и комментарис. О, мона мокитую, пожвельки дичюля панду суну кариомене, куря ты мейстишка издейся таво сумоносис мокинис друпадо сунус. О, мона мокитую, пожвельки дичюля панду суну кариомене, куря ты мейстишка издейся таво сумоносис мокинис друпадо сунус. Комментарис. Apsukrusis diplomatas Duryodhana norėjo parodyti didžiajam brahmanui, kariuomenės vadui Dronacharyai, pastarojo neapdairumą. Dronacharya kažkokiu politiniu klausimu susikirčijo su karaliumi Drupada, Arjunos sutuoktinės Drupadi tėvu. Įpykęs Drupada atliko didžiulį aukų atnašavimą ir gavo palaiminimą sulauktų sūnaus, kuris galės gauti Dronacharyą. Dronacharya puikiai tai žinojo ir vis dėlto jis, kilnė dvasės brahmanas, nedvijodamas atleidė visas savo karinės paslaptis Drupado sūnui Drištadjumnai, kai jam buvo patikėta tą jaunolį mokyti karybos. Dabar Kurukšetros mūšio laukia Drištadjumna stoja pandavų pusėn ir reikėjo falangas išmokė šio meno iš Dronacharyos. Duryodhana nurodo Dronacharyos klaidą, norėdamas, kad pastarasis būtų budrus ir nepalenkiamas mūšyje. Parodėdamas Dronacharyos klaidas nori pabrėžti, kad Dronacharya neturėtų nuolaidžiauti ir kautynėse su pandavais, kurie kaip ir Drištadjumna buvo numylėtini mokiniai. Dronacharyos mylimiausias ir gabiausias mokinys buvo Arjuna, tad Duryodhana taip pat įspėja, jog tos nuolaidžiavimas gresia pralaimėjimu. Pašaitam pandu putranam, Acharyam Mahatim Chamum. Ветхам Друпада Путренам, Тава Шешена Дхимата. О, мано мокитую, пожвельки дичюля панду суну кариомене, куря тип мейстришка издесте таво сумонусис, мукинис Друпада сунус. Ага, ты гриштам прия ово криштис демос, кад вакар Санджай саки, Дриштарадхи, кад валдуе, ищхе, обжвельгес kariuomenė, kurios dalinius išdėstė pandų sūnus, Duryodhana prisertino prie savo mokytojų. Tai va, jų mokytojas, reiškia, buvo Dronacharya.
Дурьотхнус. Tačiau Дроначарья buvo ir tuo apsipriešinimo kariuomenės Пандавų mokytojas. Пандавų, visų penkių reiškia mokytojas. Ir jis plius dar buvo Арджунос, жмонос, речке тево, сунаус, речке вардас, дришта дюмнос мог то есть. Два. Друпади, речке Арджунос лошис, отсюда саву суну, ирги кара, дришта дюмна, ирги сукарямане. Посероди, Дроначарья, Дурьотхнус mokytojas mokė visus ir tos iškėdavo kaip jaunoliai, tačiau jo mokiniai kaunasi priešininkų pusėje, paprastai ne Пандавų pusėje. Друпади sūnus irgi atveda savo kariuomenę, nes kažkada pasirodo Дроначарья susiginčio su Друпади tėvu Друпада ir tas norėjo, kad pats nebuvo gabus nukauti Дроначарьos, tačiau atliko didžiulę jėgą reiškia. Gavo palaiminimą susilaukti sūnaus. Jis susilaukė sūnaus ir, aišku, tuo laiku astrologai buvo labai tokie, žinantis, suvokiantis, mokėjo skaičiuoti, matyvo, dėl savo švarumo matė aiškiai ateitį, turėjo regėjimą ir matė, kad tas sūnus, kuris susilaukė Друпада, reiškia, galės nukauti Дроначарья. Ir va tas momentas kaip tik ir ateina. Ir Дурьотхана, matot, jis gudrus, jis apšoliuoja kariuomenę, pamato, kaip reikiuojasi. Ir jam neramu, aišku, kadangi kaip ir Дроначарья nebeturi jokių paslapčių, kaip galima kare dar kažką ten pergudrauti. Jis visą savo paslaptis, kaip labai sąžininkas brahmanas, reiškia, nu, kaip tikras mokytojas, atskleidžia tiek Пандавams, tiek, reiškia, Друпадос сунул и дриштадюны, виска посаки. Ты так только что просме проношу мне велика пас Дроначарья. Речка Кайс и Мукио, и виска передаве Мукиням. Все те два Мукиней, ваиш рекой кариомене. И Дроначарья, и Дурьотка наешку лобай, лобай мабайми. Не скип кип много лет, не спрещу, но посигу, я виска жино. Pasuksi vieną sparną taip, ar kitaip, irgi atsakys to pačio. Ir jis, norėdamas, nu, kaip įkvėpti, arba kad Дроначарья nebūtų nulaidus, nes jis tiek, kad jis mokytų, kaip gailas tam mokiniu, reiškia, jisai pasako, kad va, čia, reiškia, šitose kautynėse, Друпадос sūnus, sako, meistriškai išdėstė, meistriškai, reiškia, buvo irgi geras karo vadas. Ir mokinys nėra prastesnis už mokytoją. Sudėliojo kariuomenę. Ir jis plius dar sako, dėl to, reiškia, Дроначарья, reiškia, Дурьотхана, kad jis nenulaidžiautų Пандавams. O kadangi Пандавus jis irgi labai myli, labiausiai Арджуна. Tai va tai pabrėžia, kaip ir nori užtikrinimo, kad, reiškia, Дроначарья labai kausis, nebus jokių nulaidų nei vienam mokiniui, nei kitiems mokiniams. Taip jis daro. Ir Дурьотхана sako, kad bet koks nulaidžiavimas, jeigu bus kautynėse gailestis, jeigu ten matysi, kad ten yra mokiniai, grėsia pralaimėjimu. Va, ką jis nori pasakyti. Noriu užsitikrinti. Ir taip ir pasako mano mokytojų, pažvelgite į didžiulę Пандавų kariuomenę, reiškia, nemaža kariuomenė buvo. Tai paprastai nenugalėsi, kaip iš pradžio buvo manyta, kurią taip meistriškai išdėstė tavo sumanius mokinys, labai sumanus, reiškia, buvo Друпадо sūnus. Tai šiandien aš noriu grįžti prie pradžios, prie pačios, kad man būtų aiškiau, kaip atsiranda Дурьотхана, reiškia, šitam pasaulyje ir kaip atsiranda Арджуна, tai ir papasakoti jums tas istorijas, reiškia. Taip.
Ты как жена в личке, как жена, вчитывайся путин, если речка отставал я, дистовихлась, вина я, вина что вихлась, отставал я, дурьотка на речке Дриштараткос, Дриштаратка ты королюс, аглас, как жена, и сей, и сей токс его поставлет, и токс гимя, покитай, стовихлась, отставал я панду, речка ее бролю вейкей. Ты, kadangi Dirštaratka buvo aklas, tai sostas atiteko jam iš pradžių, kai jis užaugo. Tai kaip viskas įvyko, reiškia, kodėl čia dabar viskas jie susipyksta šitoje istorijoje. Tai kartą panda, aš jau sakiau, reiškia, medžiodamas, netyčia, nu kaip netyčia, jis pamatė elnią, kadangi buvo medžioklė, tai yra saras, bet medžiodavo tais laikais, reiškia, norėdami patikrinti savo vikrumą, nes caras arba karalius kšatrija buvo sakingas už tai, kad apginti tautą. Reikėdavo kažkokių tai įgūdžių. Ir tikos metu nekariausia, reiškia, tikrom strėlėm prieš tikrų žmonės. Tai jis pasirenka kaip savo auką, reiškia, elnę su elnienė. Jis pareidžia, reiškia, į elnę strėlę, tuo metu tas elnės mylėjusi su elnienė. Tačiau pasirodo tai, mylėjusi brahmanas, jis tais laikais buvo tokios galios. Reiškia, jie buvo pasivertę brahmaną su savo mylimąją elnio ir elnienį ir norėjo susilaukti vaiko. Tai va, jis mirtinai, reiškia, sužeidė tą brahmaną ir brahmanas jį prakeikė pandu, kad sako, tu prie pirmo susitikimo su moterim, reiškia, mirsi, kadangi tu nušovi mane ir dėl mano tėvus palikai vienu šitam pasaulyje. Ir kad išvengti mirties, pandu paėmęs savo dvi žmonas, reiškia, Kunti ir Madri, pasišalino į Himalajus, atsitraukė, reiškia, nuo to, nuo karalystės reikalų jis labai pergyveno ir norėjo iškirpti, reiškia, askezių pagalbą, išpirti kaip ir savo kaltę, kad jis nušlovė tą brahmaną. Ta karalystė pradėjo valdyti Dirštaratką, padedant Bišmai, reiškia. Kadangi pandu nebegalėjo daugiau susilaukti vaikų, kadangi buvo toks prakeiksmas ir jis neturėjo nei vieno vaiko, reiškia, jisai pradėjo galvoti jau Himalajuose, ką daryti, kad kai jis jau, reiškia, paliks tą pasaulį, kas užims sostą. Nes kiekvieno karaliaus valdovo didžiausias visais laikais upės jis buvo, kas valdys tą valstybę, kuriai jie, tarkim, atiduoda daug jėgų, daug sveikatos, daug gyvenimo metų, kai jie pastrauks iš to pasaulio. Visada buvo didžiausias upės ir sulaukti sūnaus. Ir taip, jis mąstydamas, reiškia, būdamas judesys, sužinojo, kad jo žmona Kunti, reiškia, turi didelių gabumų, stabulingų gabumų. Reiškia, kartą jinai, kai gyveno rūmose, reiškia, į rūmose atėjo išminčių Durvasą, ir Kunti jam patarnavo Durvasai. Nu, ką reiškia patarnavo? Tai reiškia, gamino valgyti, šlavė kambarį, plovė, sakykime, rūbus, nu, viską tvarkė, reiškia, tam išminčiui. Labai atsidavusi. Ir Durvasą, norėdamas atsidėkoti Kunti už tarnystę, pasakė jai stebuklingą mantrą ir pasakė, kad šitą mišinos mantros pagalbą tu galėsi sulaukti, reiškia, nuostabių vaikų, kada tik norėsi. Ir Durvas išėjo, reiškia, dabar sužinojęs apie tai, kad jo žmona Kunti turi tą mantrą, pandu paprašė, kad jinai, reiškia, pasinaudotų tą mantrą ir nuo jo vardu ir susilauktų vaikų. Reiškia, ir Kunti tos mantros pagalba, reiškia, prisišaukė Yamaradžą, tai mirties savo, reiškia, dievo arba teisingumo dievo, vajo, tai reiškia, vėjo stichijos energijos pusdėvį ir Indra pusdėvį yra valdovas. Tai va, tris pakvietė galingus valdovus, pusdėvius ir nuo jų susilaukė
trijom vaikų reiškia. Iš Išimaradžių sulaukė Jutkištyra, Jutkištyras pirmas vaikas, reiškia, Jutkištyra paskui ir tapo Bharatos Varšos, reiškia, to karaliumi, imperatoriumi, simbolizuoja kaip, reiškia, teisingumą. Nuo Vajos susilaukė Bišmos, Bišmo labai stiprus, ir nuo Indros, dangaus pusdievų valdos, susilaukė Andžunos, reiškia. Tais laikais, reiškia, tėvų laikydavo, tėvas būdavo ne tas, kuris, sakykime, lytiškai suartėjęs su moterim, bet tėvas, reiškia, yra tas, kurio sutikimo, sakykime, kad ir kieno pagalba sūnus atėjo, tačiau tėvas priima jo sūnus ir laikomi tos, reiškia, tos žmonos, kuri pagimdė, šiuo atžvilgiu, reiškia, Kunti ir Pandu sūnumis. Jie laikomi nebe ten tų pusdvejų sūnumis, o Pandu. Nes čia su jo sutikimu buvo, sakykime, atėjo į tą pasaulį tie vaikai, trys broliai. Tačiau pamačiusi, kaip Kunti, reiškia, yra džiaugsme, kiek jinai yra laiminga, pradėjo, kad atėjo į pasaulį trys vaikai, to užsinorėjo Madri, antra, reiškia, Pandu žmona, nu, visą laiką yra natūralu. Ir jinai pradėjo prašyti, reiškia, Kunti, kad jinai irgi pasakytų tą mantrą. Kunti sako, aš negaliu prašyti, reiškia, Pandu. Ir jinai, reiškia, Madri pradėjo prašyti Pandu, kad jisai leistų irgi pagimdyti, sako, kas aš per moteris, kas aš per karalienį, jeigu aš neturėsiu irgi vaikų. Ir Pandu sutiko, kad Kunti pasakytų Madri tą slaptą mantrą. Ir Kunti pasakė, reiškia, tą slaptą mantrą ir pasakė, kaip vieną vaiką, kad vieną pagimdytų vaiką. Tačiau, reiškia, Madri pasinaudojo du kartus, reiškia, tą mantrą ir pasigimė du sūnus nuo irgi pusdievių Ašvini, Kumaro. Ir jinai pagimdė, reiškia, dvynius, Nakula ir Sahadeva. Nakula ir Sahadeva. Tai jie yra nuo, reiškia, Ašvini Kumaro vaikai. Ir irgi tapo Pandu vaikais. Tai va, tie Pandu penki broliai yra iš dviejų jo žmonų, reiškia, iš Kunti ir Madri atėję. Tai pirmieji trys, jo Jutkištyra, Bhishma ir Ardžuna yra iš, reiškia, atėjo iš Jamaradžos, Vajos ir Indro, o Nakula ir Sahadeva atėjo iš Ašvini Kumaro. Ir Pandu nu, daug metų laikė tą susilaikymo nesatikėjimo su žmonoms įžadus, reiškia. Tačiau kartą vieną pavasarų dieną, reiškia, jis pamatęs, jis vaikštinėjo, kaip sakant, miško, nu, miško, tais laukais, Madri kartu su juo buvo, reiškia, buvo pasipuošusi, graži, vasara šilta, reiškia, pamatė ją, kaip jinai vaikšto tarp gėlių, kaip džiaugiasi, reiškia, ir pasijaužėjo geismas, jis prarado, nu, nebegalėjo save suvaldyti, reiškia, ir bandė ją su jas antikiauti, reiškia. Ir kai bandė santykiauti, iš karto suveikė brahmano prakeiksmas, reiškia. Ir Pandu vietoj mirė, paliko kūną. Reiškia, tada, kai pagal visus papročius, reiškia, buvo paruoštas aukojimo laužas, reiškia, deginimo. Ir Kunti, aišku, priekaištavo Madri, kodėl tu, reiškia, taip greit pasielgti, tu juk žinojai, kad Pandu yra prakeiktas, o mes dabar netekom tėvo, vyro, caro, kaip tu tai pasielgiai. Ir Madri pasakė, kad aš jį nepaliksiu. Reiškia, kai laužas pradėjo degti, jinai iššoko į laužą. Jinai susidegino. Ir, atsiprašau, ir abi Pandu
kilo, išėjo į dvasinį pasaulį. Ir kartu su juo išėjo Madri į dvasinį pasaulį. Ir jie kartu ten susijungė, ta prasme, kartu buvo, išėjo į amžinybę. Ir tuo metu, dar prieš tai istorija reiškia, kai tik tai pagimdė Kunti patį pirmą Pandavą, reiškia, Jošikištira, tuo metu po to reiškia Drištaratkos žmona, reiškia, irgi Vesadevos palaiminimu pagimdė, reiškia, 100 sūnų ir 1 dukrą. Ir jie pradėjo vadintis Kauravomis. Reiškia, Kauravomis, todėl, kad tai jų protėvių, reiškia, vardu Kur buvo caras. Ir vyriausias Dešaratvos sūnus Duryodhana, kaip ir čia mes matome šitą istoriją, Bhagavad Gitoj, užauga, reiškia, piktas, gudrus, pavydus, reiškia. Ir kaip Pandu mirė, kaip paliko kūną, Kunti su 5 sūnumis iš Himalajų nusileido į, atėjo į Bharatos Varšos sostinę Hastinapurą su 5, reiškia, sūnumis ir pasakė, kad čia yra Pandu sūnus. Nes Drišharatva tuo metu nežinojo, kad Pandu, sakykim, susilaukė 5 sūnų. Ir Drišharatva iš pradžių buvo džiaugsmingai nusiteikęs, reiškia, savo brolio vaikų atžvilgių. Jie kartu augo su jo sūnumis ir jie kartu buvo apmokomi. Jos kartu mokė, reiškia. Ir jis laikė jos kaip savo sūnumis. Ir nors jie mokėsi kartu karo meno, visko mokėsi, kaip valdovai būsime, sakykime, buvo mokomi visko. Tačiau Pandavai visais atžvilgiais karo mokslė pramoko visą galvą tos Kauravos, reiškia, Drištaratkos sūnus. Visada. Ir Drištaratkos sūnus visada pyko, visada nervinamas, visada pyko Pandavų, kad Dievo taip, reiškia, juos nugalė. Ir jie net neapkentė, didžiulė neapykanta iš jų, kaip sakant, vidaus triško šitų Pandų sūnų atžvilgių, kad jie yra tokie stipresni. Ir, reiškia, vėliau Drištaratka pagal teisę atidavė Jodhištirai, kaip vyriausiam Pandų sūnui, sostą, reiškia, paskyrė jį karūnavo kaip karalių, reiškia, kuris turėjo teisę į tą sostą. Ir, aišku, Duryodhana ir kiti likę brolė užsiliepsnojo dar didesnį neapykantą. Ir Duryodhana matė atvirkščiai, jis galvojo, kad kadangi Drištaratka, jo tėvas, buvo vyresnysis šeimoje, reiškia, o Pandu buvo antras, kaip ir sūnus, ir jis manė, kad jis turi valdyti, reiškia, kaip tėvo palikonis, visą Hastinapurą, visą Bharata Varšą. Ir jis pradėjo galvoti, kaip, ką padaryti, kad tą sostą, kas tas sostas atitektų jam, ne Jodhištirai, o jam, kadangi jis galvojo, kad ne Pandu pirmiausiai turėjo valdyti, o Drištaratka, tai jis pradėjo kurti visokius planus, kaip nuversti Jodhištirą, kad jis prarastų tą sostą. Kaip viską toliau vyko, aš pasakysiu kitą dieną. Hare Krishna. Hare Krishna.